didelio darbas reikalauja ištvermės, daug kantrybės, nes labai dažnai reikia bėgioti castinguose, dažnai gali ir neatsirinkti, dažnai ir atsirenka profesionalumą ir galbūt kažkokio cinkelio ir didelio noro. To ir reikalauja modelio darbas. Mano grožio taisyklės numeris vienas, tai yra labai daug miego. Stengiasi kuo daugiau užsimegoti ir tada iš tikrųjų atrodo palsėjus ir tai prideda daug pliusų mano darbe. Kita grožio taisyklė, tai visada geriu labai daug vandens. Nesvarbu, tai yra 1,5 litro, 2 litrai per dieną, bet tai padeda odai išlikti skaistesniai. Ir aš manau, kad vanduo yra vaistas numeris vienas. Plaukus prižiūriu taip, kad visada naudoju kondicionierių pirmiau, o šampūną tik po to. O kodėl? Pastebėjau, kad tada plaukai labiau spindi. Jeigu aš naudoju kondicionierių prieš šampūną. Ir jie tada išlieka puresni. Man taip tiesiog labiau patinka ir tinka. Namuose kartais darau kaukę veidai, namų sąlygomis. Tai yra tik 2 ingredientai – papaja ir alyvuogių aliejus. Kaip darote? Viską sutrinu mikserija ir po to tepu ir palieku ant veido 50 minučių. Ir tai padeda prisotinti odą gal visai savaitai. Tai vienas iš receptų močiutės, tėtos, nežinau, kažkur skolintas, perskolintas ir perpasakotas. Ir sportas, kad kūnas turėtų daugiau tonuso. O mityba kokia? Įvairi. Labai mėgstu pavalgyti, tai su mityba negalėčiau nieko konsultuoti. Galbūt visada yra čempioniški pusryčiai. Kokie nors sotus, labai visada sotus pusryčiai ir stengiuosi vakarienę atiduoti priešui.